Tai sveiki visi dar kartelį. Šiandien labai puiki, graži diena. Spalio 15, rudenėlis už lango. Lapai geltonuoja, krenta. Dienos trumpėja, darosi šalta. Bet, nu, kaip sakant, nuotaikos geros. Nuotaikos labai puikios laikas. Šiandien, kaip ir minėjau, turbūt, nu, kaip ir sakiau, kad spalio 15, tai man tai yra labai svarbi diena, nes mano gimtadienis, tai labai ačiū visiems už sveikinimus ir labai labai džiaugiuosi, esu dėkingas už tai, už savo draugus, už žmonės, kuriems rūpiu ir kurie mane sveikina, džiaugiuosi, jog esu matomas. Tai ačiū jums. Ir šiandien turbūt, šiandien iš tikrųjų tokia keistoka diena, galbūt vėl neįprasta serija. Bus epizodas naujas, kada aš kalbėsiu vienas. Tai šiandien, jeigu kažkas tikisi su kažkuo, kažką išgirst, tai išgirsit mane. Tai jeigu norit tiesiog paklausyti, apie ką kalbėsiu, prašau. Jeigu tikėtės kažkokio kito svečio, dėja, šiandien jo nebus. Tai šiandien turbūt kalbėsim šiek tiek apie pačią savaitę praėjusią, apie mėnesį visą. Pirmas jau mėno praėjo mokslo metų ir bus toks reviewas, kaip man sekės, kaip šiaip jaučiuos ir kokie IB, turbūt šiek tiek yra IB už aptarsim apie IB, kokie sunkumai yra užplūdę, kaip sekėsi susidoroti su jais. Ir taip pat šiek tiek aptarsim muzikos, apie muziką ir apie įvairius serialus, Netflix'as, žodžiu, ir mano rekomendacijos. Tai va, tai šiandien, ką, aptarkim tada tą mūsų mėnesį. Praėjo jau pusantro mėnesio ir, sakyčiau, buvo toksai sunkokas mėno. Įvairių, žodžių, mes apturėjom ir jau ir kontroliniai užpuolė, namų darbų begalės, vėl įsivažiuojam į streso režimą ir jau vėl prasideda maždaug mąstymai, kodėl aš tai darau ir kam to reikia. Ir nežinau, ar tai yra, ar tai padeda. Tipo, mes realiai dirbam labai visi žmonės. Tipo, mes dirbam, turim savo problemas, dirbam belekiek daug. Ir toks, kai tu matai, kai kažkam kitiem atrodo labai paprastai sekas ir galbūt žinai, kad yra kažkoks lengvesnis kelias, tu tiesiog pasimeti ir biškai prarandi tokią motivaciją mokytis. Tai čia tokia, va tai vaikia šitas pirmas mėnuo mane. Bet šiaip, nežinau, turbūt džiaugiuos, kad atėjo tas naujas etapas ir vėl pradedam, žodžiu, dirbti, vėl įsivažiuojam, vėl kažko siekiam naujų tikslų. Šiaip visas, kaip beje, dar vat, apie savaitę, tai buvogi savaitgalį pirmasis rinkiminis turas, rinko Lietuva Seimą ir tai yra gerai, ne? Mes pagalim dabar jau vėl kažką tai galvot, naujos idėjos, naujos kažkokios bus naujovės pasiūlytos ir tai yra žiauriai kietai. Tai va, bet ilgai nelaukiant, aš šiandien ilgo nedarysiu podcast'o, pasistengsim kažkaip jį sutrumpinti, nes neturiu su kuo kalbėti šiandien. Kaip gerai man mokytas pasakė, aš tik šiandien vienas kalbėsiu, jis sako, mokytas su savim tai yra maždaug protingiausias žmogus. Turbūt, kad jo yra protingiausias. Tipo, kiekvienam tas savo aš yra maždaug smagiausias su juo būtų. Gerai, tai ką, dabar apie IB, tai IB vėlgi, čia
galbūt sakyčiau, kokie pat, aš galbūt čia bus pirmo mėnesio, po pirmo mėnesio, ką galiu patart kitiem, ką daryt, kurie ruošiasi šitiem, galbūt dar nėra pradėję ir tik tais kiti metai ir dar kiti bus jiems, jie norės ir bandys eiti IB programą, kažkokių maždaug norės tokį išsikelti savo iššūkį, nemažą ir nelengvą ir bandyt įveikt IB, tai po pirmo mėnesio jau galiu pasakyti, kad turėkit planą. Tipo, be plano, čia aš kalbu bendrai, ne tik, ką reiškia, nu, ne tik planą turėt, ką tu veiksi vėliau, ko tu sieki, bet tuo pačiu ir laiko planą, reiškia, kaip susiplanuot laiką. Čia yra viena svarbiausia šito, turbūt, toksai, vienas svarbiausių dalykų, tai tas time management. Jūs, tipo, aš jau praėjęs mėnesį supratau, kad čia bus problematiška, tai reikia labai, labai, labai turėti griežtą maždaug laiko tą valdymą. Ir darykit tipo dabar. Aš karočiu, kas čia vyksta? Aš nesuprantu. Gerai. Oh, šitas sunkus. Kodėl taip sunku? Čia, aš jau taisau šitą, aš perrašinėjau šitą dalį kokį trečią kartą. Gerai, susimt reikia. Žodžiu. Dar ką reiktų pasakyti, tai darbų managementas, sakyčiau, reiktų jums, tipo, turėkit labai gerą išsiskaidimą, reiškia, folderį, kiekvienam dalykui atskirai folderį, ten maždaug esių folderis, nežinau, namų darbų folderis ir taip toliau. Ir, nu, nes pasimesit, darbų bus tikrai nemažai, tai čia toks folderis, folderis, come on. Tai čia toks dalykas, kad maždaug tam pasiruoškit ir susitvarkykit visą tai. Dar vienas dalykas, tai neapgaudinėkit savęs, kad tipo, dalykai patys pasidarys, nelaukit. Nieko nelaukit, jums niekas niekada, nu, tipo, nepadės to pabaigti, tos, aš nežinau, esės, namų darbo ar kažkokio projekto. Tiesiog susikaupkit ir jį pradėkit daryti, po to tam tiesiog užsibaigs, jisai, man atrodo, maždaug susikaupsit ir jisai užsibaigs pats. Ir, nu, jums pagalbos jo, galbūt galėsit rast moralinės pagalbos kažkokios iš draugų, iš tėvų, iš mokytojų, bet su darbais jie maždaug nejuda į priekį. Aš dabar biškiai atsigersiu. Tai va, tai toliau. O, kiek mes laiko jau čia turim? Turim apie 10 minučių, 9. Tai, okei, ką dar? Čia, nu žodžiu, čia toks pirmo mėnesio pastebėjimai apie IB. Tai, tipo, IB, jo. Come on, kaip aš įskridęs. Gerai. toliau jaučiu, tiesiog aš tiesiai įdėsiu prie paskutinės dalies. Šiandien darysim trumpą podcastą, kažkaip, nes aš, nu žodžiu, šiandien mano diena, aš noriu eit valgyti tortų ir šiaip palisėti jau, nes pavargau. Ir gerai, muzika, apie muziką ir apie serialus. Tai aš pats klausau belie kiek muzikos. Čia, kam aš tiesiog papasakosiu apie save, ką aš žiūriu, ką aš klausau. Ir tai vat apie muziką, tai aš muzikos belie kiek klausau. Tipo, nežinau, ar gerai tai yra, bet namų darbai eina su, tipo, aš darau jos su muzika. Važiuoju į mokyklą ir iš mokyklos su muzika. Ar ten su kitokiais podcastais, apie podcastus, manau, kažkada
kitą kartą dar pakalbėsiu. Ir šiaip muzika, man atrodo, yra toksai tampa jau tuomet, kai tu tiek laiko praleidys maždaug su ją. Tu jisai tai tipo muzika tampa tavo gyvenimo stiliumi, kaip lifestyle, na, tai toks jis tavo maždaug nuodaiką atitinka, tavo būdą gyvenimo. Dažnai tu gali, nu man, aš nesu tikras, bet pavyzdžiui pagal mane, jaučiu, bet aš parodyčiau, ką aš klausau, kokia dabar maždaug eina playlistas ar daina, turbūt galėtumėt pasakyti, kokia nuotaika. Tai nežinau, ar čia pas visus taip yra, bet, oh my god, kaip aš įskridęs, atsiprašau. Gerai, toliau važiuoju, aš negrįšiu iš toj vietoj, čia bus šitas tikrai lievas podcast. Ok, tai, tai va, ar aš pats klausau, tipo, dabar labai daug klausau tos soul, funky muzikos, kur maždaug labai tokie, kur afro, maždaug ir afrikiečių, ir to juodaodžių, maždaug toksai, sakyčiau, linksma muzika. Ne, ir man taip padeda labai irgi pasijausti afro. Tai tiesiog atpalaiduoja muzika. Nežinau, prašau, kažkas parekomenduokit man muzikos daugiau. Pračekinsiu, nes būna dažnai, kad sėdi, tu perklausai playlistą 10 kartų ir po to nori kažką pasikeist. Nori kažko naujo išgirst, tačiau nežinai tiesiog nuo ko pradėti, tai atsiųskit, permeskit ar komentarus, ar tiesiai man, ar kažkaip koridoriui, tipo, ar pasigaukit, papasakokit. Tai mielai išklausysiu ir pračekinsiu. Nu, o toliau apie Netflixą, tai Netflixe šiaip apie serialus, aš nežinau, aš nors, ne, jaučiu apie Netflixą, nes šitie serialai Netflixo kūrybos, jie juos maždaug pastatė ir paleido, tai aš nežinau, ar kažkur įmanoma jų rast, bet jeigu kažkas turi Netflixą, ką labai siūlau, tai būtų Connected. Sakyčiau, mokslinis, šiek tiek mokslinis serialas, bet jisai susiję, maždaug, jame papasakoja, kaip viskas yra realiai susiję pasaulyje. Tipo, kaip mokslas, pavyzdžiui, matematika, nežinau, mūsų, ką mes valgom, ir ten vanduo, internetas, ir dar įvairūs dalykai, kaip susiję. Ir toks labai labai, sakyčiau, neįtikėtinas serialas, kur dažnai net pasimeti. Tai, nu, nustebino jis mane. Žiauriai siūlau. Ten gal 6 serijos ar 8, tiksliai nebepamenu, bet tokį pasižiūrėt ten, nežinau, kas vakarą po vieną seriją ar per savaitgalį peržiūrėt, jeigu kas turi daugiau laiko, labai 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 vertas dėmesio. Dar vienas, kuris taip pat irgi Netflix originalas, tai yra The Playbook, kaip ten The Rules of Coach, kažkas tokio. Maždaug pasako apie kečiausius, turbūt kečiausius trenerius, tokio kaip iš sporto šakų, tai reiškia, yra viena tempora futbolo komandų, krepšinio, dar įvairių sportų, ir irgi 6 serijos,
trumpas serialas, bet žiauriai geras, labai motivuojantis. Jeigu kažkas, kažkam trūksta motivacijos, iš viso esat žiauriai demotivuoti. Dabar su, dar tas ruduot, ateina depresija, ateina nerimas, ateina dar belekiek darbų. Tuo žiūrėkit, jau ir lemputės įžiepsim, pradės statyti kalėdų eglę ir vėl šventinis maratonas. Tipo, jeigu va dabar dar jau dabar esat toks demotivuotas, tipo tikrai siūlau pažiūrėti. Man žiauriai patiko, labai lengvai žiūrisi, žiauriai įdomu. Turbūt ten, kad ir kaip aš to, nu, man yra šiek tiek asmeniškai durnai ir tipo klausyti kažkaip kitų, tipo kaip mokymai yra, ne, gyvenimo, kaip to tipo gyvenimo mokymai, bet ten tiesiog yra komandose, tam seriale pasakoja apie komandų taisyklės, kokie treneriai pritaiko komandose ir tas yra realiai labai puikiai pritaikoma gyvenime. Tai tiesiog siūlau šiaip visiem mokytojam, labai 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 šitą siūlau, toks taip pat yra aišku vaikam, būtinai vaikam, tipo, tiesiog visiem, šitas yra tipo joks, nu tiesiog siūlau, tikrai labai verta. Ir dar pora filmų, dabar jau čia buvo serialo, dabar filmas, tai Social Dilemma, valandos 40, man atrodo. Vakarui tokį susileist yra labai labai irgi verta. Ir nes kaip pastebėjot, aš jau tipo praėjom tris, visi yra tokie mokomieji, tai aš nekaltinu, turbūt aš ir nelabai pristatinėsiu kažkokių tai dramos, nes nu, mes kiekvienas turim savo stilių, ką mes mėgstam žiūrėti, ką mes ko nemėgstam, bet šitie, kur jūs dar galite pasisemti kažko iš šitų filmų, su kažko susipažint naujai, pamatyt, tai vat, šitie, kuriuos ir dabar, apie kuriuos dabar kalbam, kuriuos aš esu pats peržiūrėjęs ir tikrai siūlau. Ir vat, vienas iš jų yra Social Dilemma, kas dar nematėt, labai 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 siūlau. Jame pasakoja apie social media, apie socialinės medijos problemą. Ir kaip veikia maždaug mūsų gyvenimus. Kaip veikia socialinė medija, sakyčiau, iš ko jie pinigus pasidaro, kaip jie mūsų gyvenimus kontroliuoja. Ir, nu žodžiu, toks pribloškintis filmas, aš kiek esu kalbėjęs su... Sorry, tuoj dar atsigersiu. Su draugais, su tėvais ir visais kitais. Tai mes, tai jis tikrai žiauriai vertas dėmesio. Ir toks, kur jeigu vakare pasižiūrė, tai pribloškė ir, nu, wow, aš buvau lengvai sukrėstas, bet iš kitos pusės supratau, jog mes labai sunkiai pabėgsim nuo social, taip, nu, iš visos medijos, nes nebent išvažiuosi į Aleską, užsidarysi ir taip išsijungsi internetą, tiesiog internetą išsijungsi. Bet kitu atveju, čia mokantis, einant į darbą ar šiaip laisvalaikį kažkokį turint, jau labai sunku atsitraukti. Ir nes kadangi viskas yra pridėta, tiesiog sudėta į socialinę mediją, iš viso į internetą, visa informacija, viskas. Ir dėl to, jeigu atsitrauksi maždaug, pas nepradėsi, tu atsiliksi nuo pasaulio, jį toks bus jausmas. Tai vat, toksai dvipusis filmas, bet labai tikrai, tikrai rekomenduoju. Nu ir paskutinis filmas, tai būtų Ikarus, rašosi Icarus. Wow, vienas turbūt irgi įdomiausių tokių dokumentinių filmų, kuris pasakoja apie rusų dopingo sistemą, kaip jeigu gerai žinote, buvo čia gal
14 metais, ar, nu, žodžiu, prieš, iš tikrųjų nedaug, prieš keletą metų buvo skandalas, jog rusai naudojo dopingą olimpinėse ir šiaip visose žaidynėse, taip maždaug gaudami didesnę galimybę laimėti. Tai va, tai ką, oh my god, vėl jūs viskirdau kažkur, grįžtam, ok, ir žodžiu, tai jo, ir ten pasakoja apie tai, pasakoja kaip pats vienas iš režisierių pradeda aktyviai sportuoti dviračių sportą ir pradeda vartoti dopingą ir jis ten susipažįsta maždaug kino, susipažįsta su jau rusų vienu iš ten rinktinės berods mokytojų, šitų gydytojų ir ten jie maždaug pradeda dirbti su dopingu, jie pradeda tas režisierius varto dopingą ir žiūri, kaip jo kūnas kinta ir po to pats tas gydytojas papasakoja, kaip jisai tą dopingą maždaug įleisdavo maždaug tiem kitiem, kaip čia jos prastumdavo pro apsaugą, kadangi, kaip žinot, pavyzdžiui, olimpinėse žaidynės yra labai aukšta, ten super aukšta apsauga, kuri, jeigu pamato, jog tu nuvartoji dopingą, ten ar šlapimo tyrimų, iš kraujo tyrimų ir taip toliau, jie tiesiog tave diskvalifikuoja ir kaip, ir va ten pasakoja apie maždaug, kaip rusai taip praėjo. Tai va, tai čia keletas tų filmų, keletas serialų, šiek tiek muzikos, šiek tiek įbį sunkumų apie šiandienos visas toks, sakau, čia buvo tiek šiandien, labai toksai trumpesnis gal šiek tiek pūsų podcastas šiandien, jau 23 minutės, bet žodžiu, lėtas čia buvo, labai išsiblaškęs esu, kadangi labai daug įvairių turiu minčių. Ir taip pat už lango čia vaikai ošia ir mane šiek tiek glumina. Bet ta proga, aš ir baigsiu čia podcastą. Šiandien eisiu ilsėtis, jūs irgi pailsėkit, pasižiūrėkit serialų, paklausykit muzikos, atsiųskit man muzikos. Maždaug pailsėkit, nes ir toj penktadienis. Aš tikiuosi, jog šitas podcastas išeis šiandien, ketvirtadienis, spalio 15 per mano gimtadienį. Tai būtų tokia man visai nemaža dovana. Tai va ką, ačiū labai. Subscribe'inkit. Visi gėda prašyt po šitą podcast'o. Bet palaikinkit. Aš atsigausiu tikrai. Mes susitiksim dar po poro savaičių. Čia jau kaip pastebėjot, aš keliu į kas antrą savaitę. Nes kitaip laikas neleidžia. Ir tada mes, žodžiu, susitiksim kitą kartą su kažkokiu pašnekovu. Pašnekėsim, bendrausim toliau, laukit staigmenų ir ką. Subscribe'inkit, komentuokit, atsiųskit man kažką ir iki.